Laidą pristato. Moteriška logika. Visą gyvenimą laukia princo ant balto žirgo, o kai jį randa, stebis ir pyksta, kodėl tas visą dieną guli ant sofutės, o ne pluša nugarą išlenkęs, kaip koks valstietis. Plačiau miestelio naujienas aptars politikų klubas. Gerbiamo kolegė, turiu tokį naują pastebėjimą. Na kasgi čia per pastebėjimas, prašom kolegė, aiškinkit man. Pasirodo, panevėžiečiai labiau linkę paburbėti, nei iš tikrųjų yra nepatenkinti savo miesto. Nu, aiškiau man, prašom, aiškiau. Na štai, pasirodo, panevėžiečiai ant savo miesto dažniausiai bamba tik dėl akių. Daugeliui čia gyventi patinka. Miesto gyventojai labiausiai pasitiki savivaldybės darbuotojais, o mažiausiai savo gyvenamojoje vietovėje išrinktais Seimo nariais. Nesupratom nieko, kolegė. Biurokratai sėdinčiai savivaldybėje patenkinti. Da taip nesumatys, nuo kadagi žmonės patenkinti valdžią. Čia kažkas ne taip. Dėl Seimūnų tai viskas aišku. Koks Seimo darbas, toks įvaizdys, tokie rezultatai. Kaip tai ne taip? Tokias išvadas padarė bendrovė lyderio grupė, atlikusi gyventojų nuomonės tyrimą apie jiems teikiamas viešasias administracinės paslaugas. Supratau, apklausė tuos, kurie gauna išmokas iš savivaldybės. Iš viso savivaldybė išmoka panevėžiečiams 25 milijonus litų įvairiausių pašalpų. Tai tada man jis ir sako, kad valdininkai geri žmonės. Bet čiagi tie pinigai ne valdininkų, o verslininkų. Tie, kurie dirba versle ir sąžiningai ar nesąžiningai moka mokesčius. Na visgi nereikia čia taip ant tų miestelėnų pykti. Jie vertino objektyviai. Na ir pasakė, kad blogiausiai dirba viešosios tvarkos ir kontrolės skyriaus specialistai. Nu žinoma, juk tik patvirtinat mano versiją, geri tie, kurie duoda pinigų, a tie, kurie sako, kad nesatik mašinas ar žalias vejas, nešiuklink. Žinoma, kad yra blangiečiai, čia gira arkliai aišku. Na, kolegė, nereikia taip sarkastiškai visko vertinti. Iš viso, net 60% panevėžiečių atsakė, kad jiems panevėžys patinka arba netgi labai patinka. Na žinoma, ir man patinka žalias, gražus miestas, nedidelis, nėra didelių kamščių, nėra daug Seimo narių, nėra daug triukšmo ir visas kavinės dirba tik iki 12 valandas nakties, kitoms valdžia atėmė leidimus. Nesupratau, kolegė, ką jūs to norite pasakyti? Nieko sau, sakau, ramus miestelis. Šeštą vakarą tuščiame, nors, kaip sakant, į akį durk. Na, centras iš tikro ištuštėja, bet už tai gyvenimas verda Babilone? Tada žinoma, miestą miestį pastatė ir sugriovė tikrai miestą. Ir dėl alkoholio licencijas kavinėms atėmė, kurios centre dirba, kad miestas virstų babučių prieglaudą. Jaunimas neturi ką veikti, rengia užmesti visokius dragus, vaikštolaus keliais ir šaudo vieni kitus, bei snukius daužą. Ir vėl iš jūsų girdžiu kraštutinumas. Yra mieste ką veikti. Žmonės palankiausiai atsiliepia apie kultūros sritį, susiekimo ir ryšių, švietimo paslaugas. Vagi, sakiau, susiekimas geras, autobusų parkas puikiai veža, mikriukų jokių nereikia. Na čia ne apie tai žmonės kalba. Susiekimo ir ryšių sferoje jie vertina geras interneto ir pašto paslaugas, o paščiausiai jie vertina, tarp kitko jūsų paminėta, keleivių vežimą mieste ir už jo. Na čia apklausti tie, kurie savo mašiną važinėjo ne autobusais, ir priversti už kiekvieną kampą sustodami nuspręsti mokėti padalytas. Kur tai matyta? Kolegė, paklausyk, gyventojai norėtų, kad padaugėtų maršrutų, būtų pailgintas viešojo transporto darbo laikas ir gatvės važinėtų daugiau naujesnių autobusų. A kam tą reikia? Kavinės nedirba, miestas tuščias, kam tie autobusai? Dėl kelių pijokų turi per naktį važinėti? Čia jums nesovietiniai laikai, kai naktimis autobusai važinėdavo, bet tuo metu žmonės dirba naktinės pamainose. A kas dabar dirba naktinės pamainose? Tik mašinų vagys ir šitiem šio transporto paslaugų viškam nereikia. Žinot, kolegė, tada aš su jumis nebebendrausiu. Jūs kaip ir tie miestelėnai, svarbu tik paburbėti, o iš tikro nieko nesiskundžiate ir nieko jums mieste netrūksta.